Sveiki, bičiuliai, tai šiandien dalinuosiu su jumis audio įrašu apie Rahu ir Ketu planetų pokyčius. Tiesiog audio įrašas dėl to, paprasčiausiai šiuo metu nelabai yra laiko filmavimui, tai tiesiog tokių planetų tranzitus kol kas darysiu audio įrašus. Jūs galite irgi tiesiog komentaruose parašyti, ar toks formatas jums tinka. Tai norėjau šiandien pasidalinti apie tai, kad Rahu ir Ketu, tai vienas iš tokių svarbesnių planetų, kada kalba eina apie mūsų likimą, tai transformacijos, pokyčiai gyvenime, tai šios planetos daro didelę įtaką tam. Tai būtent nuo šiandien, nuo rugsėjo 23, Rahu ir Ketu pereina į kitus ženklus. Na, apskritai, Rahu Ketu senovės astrologijos raštuose minima, kad tai kadaise buvo demonas panašus į drakoną, kuris norėjo gyventi amžinai ir apgaulės būdu, norėjo išgerti nemirtingumo nektarą, tačiau buvo nubaustas ir padalintas pusiau. Tai būtent Rahu tai galva, Ketu uodega ir mes matom tas planetas visada, kada vyksta Saulės ir Mėnulio užtemimai. Na, jeigu taip žiūrėt bendrai, tai Rahu planeta atspindi mūsų norus, mūsų pastangas, susijusias su mūsų ateitim, nurodo vėlgi, kurią pusę gyvenime mes galim judėti. Ketu planeta atsako už mūsų praeitį, mūsų patirtį, mūsų tokias atsineštas savybės, įgimtas savybės, taip pat atsižadėjimą ir intuiciją. Taigi, kokių pokyčių galim tikėtis? Tai būtent Rahu ir Ketu vienam ženkle jūs būna apie 18 mėnesių. Ir, aiškiai, keičia ženklus, aiškiai, grįžta į tos pačius ženklus, kas 18 metų. Ir jeigu mes pažiūrėsim šiek tiek atgal į tokią netolimą praeitį, tai kol Rahu ir Ketu buvo dvyniuose ir šaulyje, tai būtent iki rugsėjo 23 dienos, tai pastaruosius 18 mėnesių, tai vėlgi pas mus vienas iš žymesnių įvykių, 2019 metais pasaulyje, ten įvyko koronavirusų, ne, COVID-19 pradžia, kas irgi iš esmės pakeitė mūsų gyvenimus, mūsų įpročius ir daug atnešė visokių tokių netikėtų dalykų. Prieš, reiškia, vėlgi 18 metų atgal, 2001 metais irgi to kaip tik periodų Saulė ir tiksliau Ketu ir Rahu buvo irgi dvyniuose ir šauli, tai tuo metu irgi vyko pasaulio rugsėjo 11-osios įvykiai Amerikoje, po kurių keitėsi pasaulis, reiškia irgi vėlgi mūsų požiūris. Ir jeigu taip pažiūrėsim tas datas, tai tiek su koronavirusu daug visokių neiškumų, reiškia visokių tokių teorijų, ne, reiškia visokių, ar tai egzistuoja, ar jis neegzistuoja, kiek jis kenksmingas, ne, visokie protestai, visokie neiškumai. Imsim, jeigu 2001 metus, irgi, jeigu per rugsėjo 11, irgi daug visokių filmų prikurta, daug visokių teorijų, ar kas ten buvo iš tikrųjų ir ne iš tikrųjų, kaip ten viskas vėlgi vyko, ar ten iš tikrųjų buvo šitų teroristų darbas ir ten pačių amerikiečių, na, daug visokios tokios painiavos, tai būtent Rahu ir Ketu planetos, tai yra paslaptingos tokios planetos, todėl, jeigu taip žiūrėt, na, ne visada lengva suprasti, ko tikėtis. Aiškia, tokia kaip ir iliuzija, na, jau sukūrė iliuziją. Tai va, na, būtent dabar jos pereina, reiškia, ne, rugsėjo 23 pereina šiandien į palankesnių ženklus joms, ten, jauti skorpioną, kas vėlgi, nu, gali būti labiau susijęs su tokiais, vėlgi, ekonominiais pokyčiais, su atsinaujinimu. Ir jeigu vėlgi pažiūrėsim šiek tiek atgal keletą istorinių įvykių, tai Rahu Ketu, kada irgi perėjo jauti ir skorpioną, tai tarkim, 83 metais irgi tai buvo Apple kompanija, tuomet irgi
sukūrė ir išleido vieną tokį pirmųjų asmeninių kompiuterių. Buvo jis labiau skirtas ten verslo vartotojams, ko pasieko irgi tokie prasidėjo kompiuterių era, tai vėlgi tokios, na, kompiuteriai vėlgi tokie iliuzija, ne, kitas pasaulis, tokios transformacijos irgi pakeitė mūsų įpročius. 2002 metais vėlgi buvo įvestas euras 12 šalių, vėlgi kaip bendra valiuta, tai vėlgi buvo toks pasaulio istorijoje vienas didžiausias valiutos keitimas, vėlgi toks ekonominis pokytis naujovės. Tai Rachu ir Ketu vėlgi perina rugsėjo 23, kaip minėjau, ir bus tuose ženkluose iki 2022 metų balandžio 12 dienos. Tai vėlgi, ko galima tikėtis, ne kur pokyčių, tai pokyčiai gali būti ten komunikacijos srity, medijos srity, finansų srity, ekonomikos, šeimos, valstybės sferose, tokiuose srityse. Taip pat, tose srityse gali vykti tam tikros transformacijos. Šiaip vėlgi apie tai buvau minėjęs ne kartą, kad tai patys tokie pokyčiai finansiniam sektoriui, na, jau ir dabar vyksta, tie tokie įsibėgėja ir tokia negatyvesnė pusė, tai vėlgi ten nuo lapkričio mėnesio viskas gali taip prasidėti, ekonomikos nuosmukis didesnis. Na, toks ekonomikos sąstingis bendrai gali apie Lietuvą, aš vėlgi tenai minėjau, ne kartą jūs galite atskirai tą video pažiūrėti, bet pasaulyje apskritai gali keistis tuo periodu, šalių politika, kada vėlgi šalis tokios gali būti labiau susikoncentravusios į save, į savo labiau tokius tikslus, interesus, na, panašiai kaip to Brexit atveju. Na, taip pat, jeigu žiūrėt vėlgi pasaulinius įvykius, gali irgi tokie būti įvykiai susiję dėl šalių sienų, ne, ten kažkokios tai kovos dėl istorijos anksčiau kažkokių tai tenai situacijų dėl sienų, būtent tokie dalykai. Na, vėlgi kažkokie tai pokyčiai vyks irgi ir maisto, sakykim, sektoriui, bankų, viešbučių, sveikatos srity vyks tokios transformacijos. Taip pat, jeigu taip žiūrėt, Rachu, kaip sakiau, jaučiasi gerai jautyje, Ketu skorpionė. Jautis tai žemės ženklas, jisai materialus, mėgstantis komfortą, pelną. Ir jaučia apskritai svarbu toks stabilumas, finansinė gerovė. Ir Rachu planeta gerai jaučiasi šitam ženkle ir vėlgi duoda jim tokius materialius tikslus. Žmonės gali būti susikoncentravę į tokius daugiau kažkokie tai materiją, ne? Nes Rachu, kaip sakiau, norai. Apskritai žmonės daugumoje visada tai susikoncentravę, bet bendrai žiūrint tokie, esminiai dalykai, tokia koncentracija tai gali būti. Ir čia reikės ieškoti balansų, nes Ketu planetai, jie kaip tai gali irgi padėti tuo periodu tobulėti dvasiškai, jeigu mes norėsim savo gyvenimą vėlgi padaryti harmoningesnį, tai irgi geras laikas, todėl link to materialaus irgi nebus taip lengvai, kaip minėjau, reiškia, vėlgi tas toks periodas, jisai kad išpildyt visus tos materialius troškimus, bent jau pirmoji toj 18 mėnesių pusėje gali būti netaip viskas lengva. Na, jeigu žiūrėt taip zodiako ženklus, tai vėlgi čia reikia atkreipti dėmesį į savo mėnulio ženklą, į saulės ženklą, na ir kas žino ascendentą. Tai tokiu atveju vėžiams, svarstyklėms, žuvims šiuo periodu gali irgi, jie gali turėti galbūt daugiau kažkokių naujų galimybės kažkas įgyvendinti tokius sunkesnius savo tikslus. Na, svarbiausia, jiems irgi nenuleisti rankų veiktų periodų. Jaučiams, mergelėms, ožiaragiams, tai čia žemės tokie ženklai, jie gali gauti norimą rezultatą dėka savo pastangų. Tai vėlgi tas periodas, toksai gali būti vidutiniškas ir gali būti daugiau palankių nei nepalankių situacijų. Vienam šauliams vandeniams šis laikotarpis gali būti vidutiniškas, vėlgi gali būti jiems netaip lengva išpildyti savo norus arba taip gali tekti labiau stengti sugdytis kantrybę.
Na, o dviniams liūtams skorpionams šis laikas gali irgi atnešti nemažai netikėtumų, todėl vėlgi jiems, jiems darėtų labiau stengtis arba, aiškia, palūkėti, kantrybę ugdytis. Reiškia, gali būti bendrai žiūrinti, ne bendrai, nes kiekviena situacija individuali, bet jeigu tai bendrai, tai gali, sakykime, būti ne taip lengva pasiekti norimą rezultatą. Na ir taip pat tas tranzitas, jeigu žiūrėt pagal gimimo metus, tai gali labiau jį jausti, tai tie, kurie gimė 46-47 metais, 55 ir 57 metais, 64 ir 66, ne, tam tarpe tarp 64-66 metų, tam tarpe tarp 74 ir 75, arba 83-85 metų, tarp 92-94 metų, tarp 2002-2003 metais, ne, 2011-2012. Na, labiausiai gali pajusti poveikį, tai būtent tie, kurie gimė 2002-2003, tai va, jie šiais metais gali irgi rinktis kažkokią tai savo kryptį. Ja, tai būtent nu, tiems, kam dabar yra, sakyti, 20-21, tai tokio gyvenimo kelią. Jie gali pajausti tokį pokytį labiausiai. Tai va, na, linkiu šio periodo, žinoma, visiems sėkmės ir bendros praktikos, kad praeitų tas laikotarpis harmoningai, tai vertėtų stengtis mąstyti labiau racionaliniai, stengtis skirti laiko dvasiniai praktikai, nepamiršti nukreipti savo dėmesį ne tik išorinį, bet ir vidinį gyvenimą. Nepamirškit proto raminimo praktikų, vėlgi, kad na, pas mus visada kažkas nutinka išoriniam gyvenimui, bet jeigu mes nenustojam praktikuoti, aiškiai, mes skiriam, stengiamės skirti kasdien laiką meditacijai, maldai, kvėpavimo kažkiom tai praktikom, pasivaikščiojimui, po miško, po parką, vėlgi mūsų protas bus ramesnis. Tai stengiamės irgi pradėti kiekvieną rytą, ne, rytą vakarą, rytą pradėti, vakarą pabaigti nuo dėkojimo, kurie už viską, ką gaunam, už naują dieną, už žmonės, kuriuos sutikom, už įvykius, padėkokim irgi, kurie padeda mums gauti naują patirtį, tapti išmintingesniais, tobulėti ir už visą gerą, kas ateina į mūsų gyvenimą. Tai būtų tiek, bičiuliai, linkiu jums visiems kuo geriausios kloties, linkiu sėkmės ir kad šitas visas periodas praeitų jums sėkmingai. Dėkui, kad klausėt ir iki sekančių susiklausimų ir susimatymų.